Didžiausias naujienų portalas Delfi kartu su Lietuvos plaukimo federacija ir prekybos tinklų Maxima pradeda bendrą projektą Plaukimo ABC. Projekto metu geriausi Lietuvos plaukikai pademonstruos, kokie yra svarbiausi plaukimo įgūdžiai ir parodys, kaip taisyklingai plaukti pagrindiniais plaukimo būdais. Taisyklingi plaukimo įgūdžiai yra labai svarbus, norint pasiekti neformalius mokėjimo plaukti standartus. Suaugusiam žmogui tai gebėjimas nuplaukti 400 metrų be sustojimo arba plūduriavimas vandenyje mažiausiai 30 minučių. Man plaukimo istorija prasidėjo labai paprastai. Gyvenu mažam miestelyje, yra baseinas, tai ir galima sakyti, visi miestelio vaikai pabando bent jau kartą plaukimą. Ir mane atvedė mama, mane užkabino ir pasilikau plaukime. Mane atvedė pirmą dreivotį mokytoja, mano antros klasės. Mane užkabino plaukimas dėl to, kad tikriausiai trenerė mane daugiausiai stumėjo plaukti ir tiesiog kalbinėjo, kad tu gerai plauki ir esi plūdrus ir aš galvojau, kad aš tikrai neaukosiu plaukimo į kažkokią kitą sporto šaką. Pasirinkau plaukimą, nes net nežinau, daug išbandžiau sporto šakų vaikystėje. Mane tai užkabino, patiko, gal vanduo, tas jausmas vandenyje. Išmokti plaukti užtrunka sunkus klausimas. Iš tikrųjų, individualiai aš manyčiau, bet savaitės dviejų į savaitę trijų treniruočių tikrai reikia, kad bent kiek išmoktum laikytis ant vandens. Bet tai tikrai nebus tas išmokimas plaukti, kad galėtum plaukti atviram vandenyje vienas. Manau, dviejų metų reiktų mokytis plaukti. Lietuvoje yra daug skęstančių, kaip matome per žinias ir žiniasklaidą kitą, kad kiekvieną dieną kažkas nuskęsta vasarą. Tad reikia imtis didesnių priemonių, kad juos išgelbėti ar pamokinti plaukti. Didelis skaičius vaikų, saugusių žmonių nemoka taip gerai plaukti, kaip jie įsivaizduoja. Dėl mokymos reikėtų vaikus skatinti nuo mažumės mokymo plaukti programos, mesti mokyklos į baseinus daugiau, kad jie išmoktų plaukti. Iš tikrųjų, daug žmonių tikrai pervertina savo jėgas nuplaukę toli. Gerai mokantis plaukti žmogus kitas tas, kuris gali nuplaukti 400 metrų nesustojus. Tai yra ganėtinai didelis atstumas ir tikrai nedaug žmonių gali tai įveikti. Aš kartais net pavargstu per 400 metrų. Lietuvos plaukimo federacija kartu su Kūno kultūros ir sporto departamentu ir švietimo ministerija jau 6 metus vykdo vaikų mokymo plaukti programą, kurioje dalyvauja pradinių klasių vaikai. Mūsų pagrindinis tikslas programos metu suteikti vaikams bazinius plaukimo įgūdžius. Tai yra, kad jie apsiprastų su vandens savybėmis, išmoktų pagrindinius įgūdžius, tai yra ritmingai kvepuoti, plūduriuoti, išplaukti 25 metrus, taip pat susipažintų su saugaus elgesio taisyklėmis vandenyje ir mokėtų saugiai elgtis vandenyje. Nes skendimų prevencija yra viena iš mokymo plaukti programos sudėtinių dalių ir tai būtų mūsų pagrindinis tikslas. Būtent mokyklinukams suteikti bazinės plaukimo žinias. Sveiki. Labai malonu, kad norite mokytis plaukti. Kviečiu kartu su geriausiais Lietuvos plaukikais mokytis plaukti ir pradėti kuo anksčiau, tuo geriau. Yra visą laiką klausimas iškyla, kodėl reikia mokytis plaukti. Mes gyvename pasaulyje, kurį sudaro oras, žemė, vanduo, ugnis. Oru mes kvepuojame, žemę mes vaikštome, vandenį mes turime prisijaukinti prie savęs. Mes negalim galvoti, kad vanduo yra baubas,
vanduo yra gyvybės šaltinis, su kuriuo mes ateinam į gyvenimą ir išeinam iš gyvenimo. Dėl to reikia plaukti, kad mes būtume saugus, stiprus, sveiki. Treniruotės yra įvairiausios pagal amžių, pagal gebėjimus. Negalima pasakyti konkrečiai, kiek, per kiek treniruočių galima išmokti plaukti. Bet yra minimumas, kurias turėtų visi praeiti, tai yra 18 pamokų, per kurias įgaunami pagrindiniai, pradiniai įgūdžiai. Primename, kad projektas Plaukimo ABC yra informacinių pobūdžio, o mokytis plaukti ir tobulinti savo įgūdžius reikia su plaukimo specialisto priežiūra. Kitoje laidoje sužinosite, nuo ko pradėti mokytis plaukti.